Viljamsas dairosi komandos žmonių. Puikiai matojo. Nerealus perdavimas. Ir užmygo Guščikas gynyboje. Gebenas taip pat suvėlavo. O čia perimtas kamuolys Gytis Masiulis. Tiesiog nuostabu, kokia atmosfera Klaipėdo Švyturio arenoje. Atakose. O štai čia ir Panevėžio Lietkabelio priminimas apie įspūdingiausią klubo pasiekimą 2017 metais. Gytis Masiulis, dėjimas su pražanga. Kur Masiulis ir kur Žyga Dimetas? Tik buvo atbėgęs iki baudos aikštelės, o Gytis išrauna. Žygai reikės sėsti ant suolo, aš galvoju, po minutės per traukėlės Nenandas Čianakas jos prašo. Na, bet Mindaugas Kupšas nėra greitai. Tolimų šubių į Kisėliaus tritaškį atsakyti nepavyko, čia užmestas kamuolys ir koks dėjimas. Savo penketę Masiulis. Buvo pasiruošęs atakuoti. Ojojoj! Gytis Masiulis kiek daug pykčio sudėjo į šį epizodą. Dar kartą pagrasinta mesti tritaškį ir Tarabach.